Šiaulių mieste ir rajone yra įsikūrę beveik 100 saugios kaiminystės grupių. Ne visos jos yra tokios aktyvios, kaip norėtųsi, tačiau Šiauliai tikrai turi kuo didžiuotis. Prieš 4 metus Šiaulių pietinėme mikrorajone namo pirmininko Antano Jedenko sukurta saugios kaiminystės grupė yra pavyzdys visiems norintiems gyventi jaukioje, draugiškoje ir saugioje aplinkoje. Mūsų bendruomenė sudaro apie 80 narių. Visi kartu mes kuriam iš tikrųjų saugią aplinką. Bendraudami kartu su saugios kaiminystės pareigūnais, įsigijame kameras konkurso būdu. Sutvirtėjimas, kad visi jaučia saugesni, iš tikrųjų prasidėjo būtent nuo to aspekto. Yra tiesioginis palaikymas, tiesioginis ryšys internetu ir visą tai galima tiesiogiai stebėti bet kokiam įrenginuke iš bet kokio pasaulio taško. Laiptinėse ir rūsiuose buvo įrengtos šarvuotos durys. Kiekvienas butas turi savo atskirą kodą. Mes anksčiau kaip ir turėjom tokią problemą, laiptinėse rinkdavos žmonės, kuriems galbūt gyvenimas pašikštėjo šiek tiek laimės. Ir girtuoklių būdavo, ir ten nakvodavo laiptinėse, ypač šaltuoju metu. Įstačius durys viskas susitvarkė. Susitvarkėm laiptinės. Pasistatėm naujas skelbimo lentas, senosios buvo tokios ganėtinai sunku būdavo skelbimus sukabinti. Naujose viską labai gražiai prisėgi visą informaciją. Bendruomenės pareigūnai turi pastatę savo informacinės lentas, kuriuose visą informaciją dedama ir kas liečia saugią kaiminystę. Visai gerai, tuo labiau, kad ir užrašas, ir kameros. Tikrai aš drąsiai einu ir vėliau grįžtu iš kažkur tai parvykus. Žinau, kad drąsiai. Arba darėskim, eini į laiptinę, žinai, kad jutiminės lempos susideks. Matas tai tikrai garantuotas saugumas. Namo bendruomenė vieninga, dažnai susirenka, bendrauja, rengia talkas, o neseniai įkurta Facebook paskyra padeda dar greičiau spręsti iškylančias problemas. Mūsų bendruomenės nariai patys įkūrė Facebook'e mūsų grupę Krymo 4 bendruomenė. Ir ten mes dalinamės viskuom iš tikrųjų, pradedant įvairiais darbais, kuriuos reikia padaryti, baigiant saugumui, bet kada bet kas gali parašyti. Ar kažkas nutiko, ar kažką pastebėjo, kažkokia mašina atvažiuojančia, kažkokius ten žmonės vaikščiojančius. Visada tiesiog gali visą informaciją tą pačią minutę pateikti. Mes, Šiaulių bendruomenės pareigūnai, be galo džiaugiamės šią iniciatyvę ir aktyvę bendruomenę. Ši bendruomenė yra ypatinga, nes ji kuria saugią aplinką ne tik savo namo gyventojams, tačiau ir aplink gyvenantiems žmonėms. 2018 metais Krymo gatvės 4 name nebuvo užfiksuotas nei vienas pažeidimas. Tai pavyzdys visiems.